Taip jau yra, kad žodžiai dirbtinis intelektas šiais laikais, šiuo metu yra kažkas tai tokio neįtikėtina. Jeigu apsidairysim, į dirbtinį intelektą deda, bent jau taip stengiasi, visur. Paimsim telefoną, ten rasim jau greičiausiai, jeigu naujas telefonas, ten jau rasim kažkokių dirbtinio intelekto sprendimų. Paimsim naują televizorių, ten bus irgi smart, AI based ir taip toliau. Žodžiu, visur galim rasti to dirbtinio intelekto, net ten paprastuose dalykuose, kaip kažkokią kamerytę ir ten rasim kažką tai tokio. Žodžiu, tai yra toks dabar raktažodis, kuris yra labai populiarus, dėl to visi bando naudoti, kur reikia ir kur nereikia. Įdomus yra dalykas tas, kad tas dirbtinis intelektas, kaip po toks, jisai skirstumas į daugelis sričių ir kartais netgi rinkodaristai, kai va, štai matom kažkur online galbūt įrankis kažkoks arba va, ten telefone turim kažkokį dirbtinio intelekto sprendimą, rinkodaristai kartais vadina, kad tai yra dirbtinio intelekto įrankis, iš tikrųjų ten mažai to dirbtinio intelekto arba kažkoks tai labai minimalus modeliukas ten sukasi ir jisai reikšmingo darbo neatlieka. Mes kaip mokytojai su dirbtiniu intelektu susiduriam dažnai iš kitos pusės, kai mums mokiniai įkelia neva tai savo darytus darbus. Pasirodo, kad tai buvo per kelias akimirkas galbūt sugeneruotas su ChatGPT ar kažkokiu kitų įrankiu, tiesiog atsakymą. Ir čia mes susiduriam su kitu dirbtinio intelekto, tokiu, sakykime, kita dalimi, vadinami LLM, Large Language Models, ir jie yra apmokyti tam tikrais duomenimis, tam tikra dažniausiai tai būna tam tikra informacija iš interneto paimta ir su visais privalumais ir trūkumais. Kokie yra privalumai ir trūkumai to paties ChatGPT? Kad jisai gali haliucinuoti, reiškia, kad nieks tiksliai nežino, kaip tenai jisai tos sprendimus priema, bet faktiškai tai, ką mes gaunam atsakymą, tai mes gaunam tam tikrą matematiškai išskaičiuotą atsakymą į tą mūsų klausimą, kuris irgi yra paskaičiuojamas matematiškai. Ką mes čia turėjom omeny, ChatGPT nežino, negali protauti, jisai tiesiog išskaičiuoja kažkokį geriausią matematiškai atsakymą ir jisai gaunasi mums įprastų tekstų. Tai jeigu taip tiesiog kaip tas LLM-as veikia, reiškia didysis kalbos modelis. Tai va, kaip sakiau, kitoj pusėje, pavyzdžiui, jeigu turim telefoną su nuotraukų redagavimo kažkokią programėlę arba štai tik nufotografavom ir mums iš karto pasiūlo kažką paredaguoti arba iš karto automatiškai paredaguoja. Ten irgi gali būti šitą dirbtinio intelekto kažkoks tai varikliukas, tačiau ten yra visai kas kita nei kad LLM, ten yra tiesiog tam specifiniam darbui pritaikytas, reiškia, toks moduliukas. Ir jisai tada neturi visų didelio kiekio duomenų, taip toliau jisai turi tiesiog, gali improvizuoti, sakykime, taip, tai, ką pamato, pikselius, jeigu paveiksliukas ar ne, kokius pikselius pamatė, irgi matematiškai paskaičiuoja, kaip geriausiai tai būtų perdaryti ir galbūt perdaro. Taip, tai dabar mes, mokytojai, dažniau susiduriam savo darbe su tais didžiaisiais kalbos modeliais, konkrečiai GPT, Geminijus ir kiti. Ir šitoj vietoj dažniau mums pareina jau atsakymą. Dabar, kaip minėjau, gali haliucinuoti tie kalbos modeliai. Dėl ko? Dėl to, kad nebūtinai tas jų išskaičiuotas atsakymas bus teisingas ir jie taip suprogramuoti, kad jeigu jisai negali teisingo atsakymo išskaičiuoti, tokio priimtino,
jisai tada bando vis tiek maksimaliai padėti žmogui ir prisigalvoja nesąmonę. Tai vadinasi haliucionavimas. Ir tikėtina, kad esate pastebėję, jeigu turit mokinių, kurie tiesiog copy-paste padaro kažkokią tai užduotį ir įmeta, tai negalim vadinti, kad padarė namų darbų, tai buvo tiesiog, reiškia, kažkoks atsakymas nukopijuotas, tai dažnai galit rasti neteisingos informacijos. Ir jeigu paklausi vaiko, iš kur čia ištraukė, tai tiesiog buvo tas pats Geminajus, galbūt čia iš tikrųjų Geminajus mažiau haliucionuoja negu GPT, tai šiaip rinkčiaus, jūsų atveju Gemini, tai yra Google produktas, bet kokiu atveju yra tikimybė. Yra tikimybė, kad jie kažkaip bandys vis tiek tam vartotojui padėti kažką sugalvoti ir pateikti kažkokį atsakymą. Nebent ta užklausa bus labai griežta, ten surašyta labai tiksliai, kad tu nieko neprisigalvok, jeigu nežinai, tai sakyk, kad nežinau, aš geriau tau užduosiu daugiau klausimų ir panašiai. Bet, kaip minėjau, jeigu mes norim šitą įrankį naudoti kaip mokytojai, tai mums reikia turėti patikimą įrankį, kuris turi minimaliai haliucinacijų. Ir čia ateina mums į pagalbą specializuoti įrankiai, tokie kaip Notebook.lm. Jūs registracijos metu turėjote gauti, to aš jums dar irgi įkopijuosiu į chatą. Štai. Turėjote gauti štai tokią nuorodą, gal jinai ten buvo notebook.lm.google, irgi tinka, jūs nukeliausite tą patį įrankį. To aš jums pabendrinsiu savo ekraną. Štai, čia yra mano langas, kur aš jau esu atsidaręs Notebook.lm įrankį. Kuogi tas Notebook.lm įrankis skiriasi nuo Geminijaus, GPT ir kitų kalbos modelių. Notebook.lm irgi naudoja panašų modelį, tik tai tiek, kad jisai dirba labai, pavadinkim taip, uždaroj dėžutėj. Tai reiškia, kad jis reikalauja, kad mes kažką tai galėtume gauti naudos kažkokios, jisai reikalauja, kad mes įkeltume failus, medžiagą ir panašiai. Tai aš galvoju, dabar aš turbūt pabendrinsiu šiek tiek kitaip. Aš pabendrinsiu štai taip. Štai, turbūt matot beveik tą patį, tik tai tiek, kad dabar jau matot visą mano langą. Taigi, kaip tai veikia? Ką jums reikėtų tarp kitko padaryti, tai jums reikėtų prisijungti prie Notebook.lm, jums reikės Google paskyros, prisijungti su Google paskyra ir turėtumėt matyti štai tokį langą. Kai matysite štai tokį langą, jums reikėtų, gali būti, kad pas jūs bus lietuviškai arba angliškai, priklauso nuo to, kaip jūsų paskyra sukonfigūruota. Jeigu paskyra sukonfigūruota Google paskyra angliška, tai jūs matysit čia viską angliškai, jeigu lietuviškai, tai tada matysit lietuviškai. Ką dabar darom, kai prisijungiam? Pirmas darbas yra susikurti naują užrašinę, tai reiškia, kiekvieną mūsų užklausą Notebook.lm atsimena kaip atskirą tokią lyg užrašinę. Mes į tą užrašinę galėsim sukelti įvairios medžiagos. Štai, prisijungiam, iš karto sako, kad ieškoti šaltinių arba nuvilkti failus. Ką aš padarysiu, iš karto nuvilksiu failą, štai, tikšt. Jisai iš karto apsidžiaugia, kad turim naują kažkokį failą ir jį apdoroja. Dabar kas tam mano failė yra? Aš esu IT mokytojas. Tai aš paėmiau tiesiog apie Python programavimo kalbą, čia iš interneto ištraukiau, kad turėčiau
ką jam šitam Notebook LM paduoti. Ir čia labai paprastai tiesiog keletas duomenų tipų tam Python toj programavimo kalboj ir trumpai aprašyta, ką su tuo galima čia nuveikti ir padaryti. Padaviau šitą. Tada gerai, tarkim, jeigu aš noriu paruošti kažkokią pamokos medžiagą mokiniam. Jeigu turit kažkokį vadovėlį arba vadovėlio kažkokius PDF kelis puslapius, irgi galite nukopijuoti. Jeigu turite į čionai, galima tiesiog copy-paste įdėti tekstą. Turim įkeltą vieną savo dokumentą. Čia galim prikelti daug dokumentų. Wordinių, galim prikelti visokiausių PDF-ų, labai mėgsta šitas Notebook LM-as PDF formatą, tinka ir Wordas, tinka tekstiniai failai. Žodžiu, viską, ką turim, tą temą galim viską sukelti. Vat, atsidariau ir mes, pavyzdžiui, galbūt norim, ko mes galim norėti, tarkim, štai, Python tutorial. Tai reiškia tiesiog visas tutorialas, kitaip tariant, instrukcijos, kaip naudoti Python programavimo kalbą. Keliauju, spaudžiu pridėti šaltinių štai čia ir pasirenku svetainės, įkeliu, spaudžiu įterpti. Atsirado, štai. Tada man reikia, tarkim, kažkokį tai YouTube dalykų ir čia irgi surandu kažką iš Python, visiškai dabar galim paimti. 2 valandos Python kursas, labai mums tinka. Tik tai mes visiškai neturim laiko 2 valandas to Python kurso žiūrėti, bet mums jisai tinka ir patinka ir mes pridam jį kaip šaltinį. Kaip elgiasi Notebook LM su šitais šaltiniais? Jisai, jeigu apie YouTube, jisai nežiūri visų 2 valandų to video kaip video. YouTube turi tokį dalyką kaip šitą transkribavimą, teksto transkribavimą. Reiškia, aš paimu ir tekstą galiu automatiškai sugeneruoti tai, kas yra kalba, ypač anglų kalba, kur gali rodyti titrus. Arba galima patiems susirašyti. Tai Notebook LM paprastai ima štai tuos titrus ir juos naudoja, mėgina suprasti, apie ką čia yra tas video. Jeigu yra kažkokia medžiaga, kuri galbūt yra reikalinga, tarkim, tam video sako, štai pažiūrėkite į grafiką ir tam grafikę matote kažką naudingo, taip toliau, tai tada tas įrankis, jisai tarsi pasidaro ekrano kopiją ir pasižiūri, paanalizuoja tada jau, kas ten per turinys. Bet štai, kol kas mes sudėjom tokius 3 įrankius, šaltinius ir mums, tarkim, to užtenka. Su YouTube yra tokia problema, kad tu 2 valandų kurso kokio nors neperžiūrėsi arba ruošiantis pamokai ir panašiai, arba tai užtruks per daug laiko. O štai Notebook LM, jisai turi puikią savybę, jisai moka apibendrinti dalykus ir labai konkrečiai paaiškinti. Tai kur aš naudojau, štai čia dešiniai pusėje matote, kur yra studio, jūs turėtumėt matyti, ką su ta medžiaga galim padaryti. Tai aš labiausiai naudodavau audio apžvalgą. Vaikam, kurie sunkiai skaito, tai nuostabus dalykas, kai į 14 minučių gali sudėti, kad ir kelių valandų medžiagą ir aiškiai trumpai paaiškinti. Tai mes to ir pabandysim tai padaryti. Einam į audio apžvalgą ir štai čia turim gilios įžvalgos, trumpas, kritika ir debatai. Kogi skiriasi? Tas gilios įžvalgos mes čia turėsim kokių, labai priklauso, nuo 10 iki 15, gal 20 minučių audio įrašą, unikalų audio įrašą, paskui mes paklausysim, kaip taip skamba. Ir
ten dažniausiai padaro kažką panašaus kaip tinklalaidę, tarsi du vedėjai kalbas ir lyg radio laida būtų. Labas, čia štai kalbėsim apie Python ir ten tas anas trečias, va tuoj mes išbandysim, kaip tai veikia. Tuomet trumpa apžvalga, čia į kelias minutės sujungia esminius faktus. Va jeigu tau yra labai ilgas, daug medžiagos, labai ilgas video ir taip toliau, reikia apibendrinti, konkrečiai pasidaryti kažkokį tai santrauką tokią, labai geras dalykas. Toliau kritika, jeigu jum, reiškia, aš kritikos štai šito retai naudoju, bet jisai tinka tada, kai ruoši kažkokią medžiagą ir nori, kad, na, vadinkim, draugelis iš šalies pasižiūrėtų ir sakytų, žinai, o štai šitoje vietoje dar atkreip dėmesį, štai šitoje vietoje atkreip dėmesį, čia gal gerai, čia patobulinam ir panašiai, ne? Ir tuomet debatai, tai yra apie tai, jeigu tu turi tokią temą, kur galima iš kelių pozicijų ją pasižiūrėti ir rasti kažkokį tai sprendimą. Tai aš dažniausiai naudoju arba dažniausiai tai gilias įžvalgas, tas pirmasis pasis gali čia angliškai būti, arba debatus. Tai šį kartą bandykim tą gilias įžvalgas, dabar taip, toliau. Svarbus dalykas, tai žiūrėkit, aš įkėliau medžiagą, kuri buvo tiek anglų, tiek lietuvių kalbomis. Python dokumentas, tas apatinis mano šaltinis, jisai buvo lietuvių kalba. Toliau V3 Schools puslapis, jisai buvo anglų kalba. Ir Python Full Course for Beginners irgi yra angliškai, ten per porą valandų esminius dalykus papasakoja, kaip išmokti programuoti Python programavimo kalbą. 2 anglų kalba, 1 lietuvių kalba. Štai čia mes turim galimybę pasirinkti kalbą. Ir čia smagiausia vieta. Mes galim, kad ir kinietiškai sukelt medžiagą, iš tikrųjų nežinau, ar kinietiškai sukramtytų, bet tikėtinai. Žodžiu, iš esmės bet kokią kalbą galim sukelt. Ir mūsų kalba, kurią kalbės tie mūsų vedėjai tos tinklalaidės, yra pasirenkama štai čia. Nauduk.lm mums automatiškai išverčia ir paruošia taip, kaip mums norisi. Tiesiog, išbandysim. Tuomet štai čia yra trumpas arba standartinis. Aš paprastai renkuosi standartinį, trumpas labai jau ten nutrumpina ir ne visada užkabina esminius dalykus. Tai dažniausiai renkuosi standartinį. Tarp kitko, aš mokiniam lygiai taip pat parodau dažniausiai mokslo metų pradžioj šitą įrankį. Sakau, štai žiūrėkit, yra toks įrankis. Tie, kurie norit tiesiog peržiūrėti, perklausyti medžiagą, jūs galite patys susigeneruoti tai, ką jums reikia. Ir aš paprastai, kai mes pradedam naują temą, pridedu daug medžiagos, pridedu daug YouTube video, pridedu daug svetainių visokiausių ir visko, kur jeigu vaikas užsikabino toj temų, jeigu jam įdomu, nori pasigilinti ir giliau panagrinėti, tai pridedu tiek, kad tikrai turėtų ką veikti. Tai pristačius mokiniam tą įrankį, tai paprastai bent keletas iš klasės jį rimčiau išbando ir ką esu gavęs tokį atgalinį ryšį, kad labai ačiū mokytojau. Kiekvieną rytą važiuoju ilgai su autobusu į mokyklą ir turiu laiko kažką veikti. Tai aš susigeneruoju audio ir paskui jūsų prikeltos medžiagos gabalais klausau, labai padeda. Tai vieni gal muzikos klauso, kiti pliurpia, kiti galbūt sėdi socialiniuose tinkluose, o štai kiti susigeneruoja audio ir perklauso. Taip, tai tiesiog panaudojimo būdai, ar ne? Dabar svarbus langelis, į ką tie dirbtinio intelekto vedėjai turėtų atkreipti dėmesį šioje serijoje.
Čia, štai iš karto iš tikrųjų siūlo dalykus, ką čia būtų galima mums susigeneruoti ir taip toliau. O štai, pavyzdžiui, jeigu man tinka, aš galiu tab paspausti klavišą ant klaviatūros ir jisai man iškart sudeda. Bet štai, čia duomenų tipai, list, tuple, dictionary ir set. Tvarkoj, paaiškinti, kada geriausia naudoti kiekvieną iš jų. Dabar dar įdomus dalykas. Paaiškinti pradinių klasių mokiniui kiekvieną iš tipų. Štai, kad lengvai suprastų. Ką tokia nuoroda tam dirbtiniam intelektui duoda, kad vadinasi, reikia kažkaip labai paprastai panaudoti. Paaiškinti, panaudojant kasdieninius pavyzdžius. Pažiūrėsim, ko čia baigsis. Ir čia galit prirašyti, sukonkretint labai tiksliai, ko jūs norit. Pavyzdžiui, jeigu jūs turit kažkokią konkrečią pamoką su savo tikslais, su tam tikra seka, ką jūs norit padaryti, jūs viską čia galit sudėti. Kad, žiūrėk, aš turėsiu pamoką, kurios struktūra bus tokia, darysim tą, žmogus kuris praeina tą pamoką, turi suprasti tokius dalykus ir šitam audio įraše tai turi būti atskleista. Ir tada dirbtinis intelektas atkreips dėmesį iš tus dalykus ir atskleis. Jeigu nieko nesurašysit, tai irgi tada iš tos medžiagos, kas yra, jis sugalvos pats, ką reikėtų į ką atkreipti dėmesį ir darau generuoti. Ir štai čia pradeda, tikriau ne čia, štai čia pradeda vykti magija. Sako, grįžkit po kelių minučių ir mes jums sugeneruosim. Dar kartą primenu, kad jūs lygiai greičiai klausydami manęs ir žiūrėdami, kaip aš čia visą tai darau, jūs gerai būtų, kad jūs savo kažkokią medžiagą pabandytumėte įkelt ir pamėgintumėt susigeneruoti. Dabar turbūt žinot, kad Google turi, tiksliau taip, kai mes naudojam tiesiog paprastą Gmailą, tai yra viešai prieinama Google paslauga. Yra galimybė užsisakyti papildomas paslaugas, ypač tie, kurie naudojat, pavyzdžiui, mokyklos paštą, tai mokykla gali išpirkti papildomas paslaugas, kurios atveria daugiau galimybių tam tikruose įrankiuose. Tame tarpe ir šitam Notebook LM jūs standartiškai turit ribotą kiekį, kiek jūs per parą galite sugeneruoti audio įrašų. Tai jeigu jūs, pavyzdžiui, ruošiatės, tarkim, kelias pamokas į priekį, tai reikia susiplanuoti, kaip jūs tada jūs susigeneruosite. Ne? Galbūt dalį vieną dieną, kitą dalį kitą. Arba jeigu turite galimybę įsigyti, arba jums mokykla gali nupirkti mokamą planą, tuomet jūs galėsit daug plačiau, daug lengviau, mažiau vargdami, kaip sakant, mažiau planuodami, kada čia susigeneruoti, visą tai pasidaryti. Taigi, generuoja audio įrašą. Tam, kad aš jums galėčiau greičiau parodyti, grįžtu. Štai čia sukūrė mano, kaip matėt, sukūrė tą tokį blokelį, kurį mes paskui galėsim grįžti. Štai čia, jeigu pasižiūrėsit, turiu kitą blokelį, kurį aš šiandien irgi visai nesenai ėmiau ir sugeneravau. Užklausą aš ten šiek tiek kitokią daviau, tai kol sugeneruos vieną ir kitą, galėsit palyginti. Bet čia jau tam, kad greičiau būtų, čia jau turiu sugeneruotą audio įrašą. Gerai, pradėkime šios dienos aptarimą nuo tokios hipotetinės situacijos. Įsivaizduokime, kad sistemoje bandoma apdoroti visų pasaulio gyventojų duomenis. Ir mes juos, tiesiog sumetame į vieną begalinį kintamąjį. Tai skamba kaip tikras inžinerinis košmaras.
Būtent. Kompiuterio atmintis ne šiaip persipildytų, bet sistema greičiausiai užlūžtų dar nepasiekus 1 milijono. Tikrai. Taip. Nes procesorius desperatiškai bandytų surasti vientisą laisvos atminties bloką tokiam masyvui. Žinai, dažnai programuojant atrodo, kad ten po gaubtu slypi kažkokia nepaaiškinama magija, kuri viskuo pasirūpina. Bet iš tiesų ten egzistuoja labai griežta, beveik fizinė atminties architektūra. 100% pritariu. Ta nematomoji dalis yra pati svarbiausia. Tai va, šiandien mūsų išsamioje analizėje mes būtent ir neriame į Python kalbos duomenų tipus. Bet mūsų misija nėra tiesiog išvardinti, kokie jie egzistuoja. Tai būtų per daug primityvu. Na taip, mes ne vadovėlį skaitom. Būtent. Mes norime išsiaiškinti, kodėl teisingas jų pasirinkimas yra kritinis veiksnys. Šiek tiek Ta prasme, tas persuksiu, kad suprast, kaip čia. Gubas kabutės. Tikrai taip. Ir man labai patiko tos teksto manipulacijos galimybės. Pavyzdžiui, gali paimti žodį hello world ir jį tiesiog padauginti iš 3 su matematikos žvaigždute. Aha, tai atrodo beveik nelogiška, bet veikia puikiai. Kompiuteris atspausdina tekstą 3 kartus. Taip pat indeksavimas. Indeksas prasideda nuo 0, kas iš pradžių visada painioja, bet žiauriai patogu ieškoti tekstą nuo galo naudojant minusą. Pavyzdžiui, Ir jeigu atkreipsit dėmesį, tarimas, jis, švelniai tariant, nėra tobulas lietuviškai, ar ne? Bet su šita vieta, kiek žinau, Google dirba ir turėtume greitų laikų turėti su daug gražesniu tarimu visą kalbą. Bet į ką reikia atkreipti dėmesį, pažiūrėkit, kaip visa kalba vyksta. Grinai žmogiškai. Kažkur atsikvėpia, kažkur panaudoja kokių nors žodelių. Ir dar kas įdomu, čia tai aš matau, kad jisai jau atsimena, ką aš esu seniau naudojęs. Aš esu kažkada sakęs Notebook.lm'ui savo, sakiau, žiūrėk, aš generuosiu čia audio mokiniam, pasistenk panaudoti tokių mokinių, jaunimo naudojamų frazių ir panašiai. Tai dar truputį atsuku. Trupučiuką. ten tvarkosi su tuo chaosu. Na, čia mes pereiname nuo pavienių atomų prie molekulių, prie kolekcijų. Pradėkime nuo paprasčiausios sekos, kurią naudoja visi. Tai yra tekstas. Strings. Aha, Turbūt per daug kelias atsukau. eilutes, naudodamas 3 kabutes. Taip, 3 kabutės tam labai tinka. Taip pat ten gerai atkreiptas dėmesys į apostrofo problemą. Jei teksto viduje yra apostrofas, išorėje būtinai reikia naudoti 2 kabutės. Tikrai taip. Ir man labai patiko tos teksto manipulacijos galimybės. Pavyzdžiui, gali paimti žodį hello world ir jį tiesiog padauginti iš 3 su matematikos žvaigždute. Aha, tai atrodo beveik nelogiška, bet veikia puikiai. Kompiuteris atspausdina tekstą 3 kartus. Taip pat indeksavimas. Indeksas prasideda nuo 0, kas iš pradžių visada painioja, bet žiauriai patogu ieškoti tekstą nuo galo naudojant minusą. Nu, čia šiuo atveju, bet žiauriai patogu naudoti. Ir va tokius visokius naudoja ir kai aš klausiau mokinių, kaip jums tie audio, sako, kai kur labai keistai kalba, tarimas keistas, bet dažniausiai tai smagu klausyti, nes naudoja, ypač jeigu paprašai, galima paprašyti, sakyti, žiūrėk, kalbėk labiau jaunimo kalba ir jisai tą darys ir jis tada naudos visokius ten tokius žodelius, kur galimai jaunimėlis naudoja. Mačiau klausimą, kiek laiko generuoja. Toj pasižiūrim, ar pas mane sugeneravo. Man atrodo, štai šitas yra. Tai vis dar generuoja. Matot, reikalas tas, įsivaizduokit, 15 minučių audio įrašą reikia padaryti, tai yra viena. Antra, dar prieš tai reikia sugeneruoti, kas ten iš vis būtų kalbama. Nu, tai patys sugeneravimą galima greitai padaryti, bet šiaip tai keletą minučių bent jau generuoja, gali ir kokį 10 generuoti. Tai dėl to aš iškart buvau pasiruošęs, kitą pasidaręs. Iš esmės
su tojais pačiais šaltiniais kitą audio įrašą. Dar ką noriu parodyti, čia dariau kažką tai seniau angliškai ir paklausykit, kaip skamba angliškai tekstas. Jisai visai kitaip, gražiau, sakykim taip. Welcome to Taip, prasuku truputį. Taip. Welcome to the deep dive. Today we're getting into something really fundamental, how information gets organized, behind the scenes in our digital world. Right. It's all down to the last bit and byte. Okay. So it's about functionality. What operations can you perform? A classic example is, say, a video game inventory. Matot, čia jau labai gražus, tvarkingas tarimas ir gražiai šneka. Taip, grįžtam dar čia vis dar generuoja, paskui, kai sugeneruos, galėsim paklausyti. Ką noriu dar parodyti? Čia turim daug daugiau, nei kad tik tai audio apžvalga. Minčių žemėlapis. Jeigu turit kažkokį labai ten sudėtingą kompleksinę temą, reikia ją pabandyti gražiai išskaidyti, tą gali Notebook LM padaryti. Geriausi rezultatai yra tada, kai mes jam pasakom, ko mes tikimės, kaip maždaug čia, kokia čia struktūra, į ką kreipiam dėmesį, kur mūsų akcentai ir panašiai. Tada jis padarys labai kokybiškai ir gerai. Dabar kur tai yra? Visi šitie dalykai. Atsiprašau, dar grįžtu trupučiuką. Žiūrėkit, prie audio. Python, duomenų tipai, čia tas audio galiu vietoj perklausyti. Jeigu aš paspausiu čia 3 taškus daugiau, yra mygtukas atsisiųsti. Ir čia yra visas džiaugsmas to, kad parsisiunčiam failą, įsikeliam ten, kur norim. Tai vat, mano mokiniai tokiu būdu klauso tų įrašų. Mačiau klausimą, ar to aš dar greitai atsidarau, kad tikrai taip tą klausimą būčiau spėjęs perskaityti. Ar visus užklausos failus ar pratybų lapus būtina sukelti pradžioje, ar galima vis papildyti teksto laukelį? Esmė yra tokia. Jeigu jūs norit, kad naudotų visą turinį, jūsų, ką turit, tada sukeliat viską ir paprašot, kad tas panaudotų tos šaltinius. Dar ką galima padaryti, tai čia, tuoj parodysiu, čia galite uždėti varneles, kuriuos prieš generuojant, prieš pateikiant užklausą, kuriuos šaltinius naudoti. Čia galima visus, galima pasirinkti vieną ir sakyti, štai man dabar sugeneruok, tarkim, ten kokią duomenų lentelę ar infografiką, naudojant tik tai kažkurį vieną šaltinį. Jeigu reikia visų, tada sudedam visus. Tai jeigu jūs imsite ir sukelsite pradžioj vieną failą, susigeneruosit kažką, turėsit tik tai iš to failo. Sukelsit dar vieną, uždėsit varneles, kad noriu abu šaltinius naudot, turėsite tuomet dar jau iš 2 šaltinių, dar vieną failą ir taip toliau. Taip, dabar dar buvo klausimas, į kurio dalį atsakiau, kad kiek laiko generuojamas failas, nes tas audio failas, nes jisai generuojamas priklauso ne nuo jūsų šaltinių kiekio, o nuo jūsų pasirinkto laiko, kiek laiko tas audio įrašas truks. Nes kai jūs įkeliat šaltinį, Notebook LM iš karto ima ir jį apdoroja. Iš karto turi savo atminty, apie ką čia yra, kokią struktūrą, kaip čia naudoti ir panašiai. Tai ar 100 puslapių, ar 1000, ar 25 puslapiai, didelio skirtumo nėra tam laikui, kiek užtruks sugeneravimas. Čia yra svarbiau, reiškia, kokio ilgio tas bus įrašas. Tai va, ar sukurtą audio failą galima paversti tekstu, tai kaip ir ne. Tuoj parodysiu. Yra tam reikalui tekstas. Štai čia.
Paspaudžiam. Vėlgi, pasirenkam tai, ką mums reikia ir mes, taip kaip audio įrašą, taip mes galėsim gauti tekstinį variantą. Tai iš esmės turėtų padaryti daug greičiau. Nežinau, čia man siūlo kažką tai, aš tiesiog paimsiu ir spausiu generuoti. Pažiūrėsim, kuo čia viskas baigsis. Va, čia sako, štai čia ir sugeneruos. Nu, gerai, pažiūrėsim. Pažiūrėsim, ką iš ten sugeneruos. Tai va, tai paskui, tai sekundėlę, matau, dar parašėt klausimą. Taip, jūs galite, aš kartais taip darau, sukeliu, sakykime, jeigu turiu kažkokį tai didelę temą, sukeliu visą tą, nes yra tema ir yra paskui kažkokios potemės, kurias jau nagrinėjom pamokoje. Tai sukeliu visą temos medžiagą, sakau, žiūrėk, čia yra tema apie kažką, žiūrint, ką jūs dėstate, ar ne? Ir tuomet, sakau, žiūrėk, turėsiu iš viso šito, turėsiu, tarkim, 3, 5, 10, 100, kiek reikia pamokų, ar ne? Čia skaidysime dalimis. Ir galima net sakyti, tam čiate sakyti, kaip tu galvoji, į kiek pamokų jūs galite pradėti lietuviškai su juo kalbėti ir jis turėtų pradėti atsakinėti lietuviškai. Pavyzdžiui, patark, į kiek pamokų būtų galima suskaidyti šią medžiagą. Pažiūrim, kuo čia viskas baigsis. Važiuokit iš karto. Planning lesson structure. Prašau. Jums iškart pasiūlo, kaip galima išskaidyti pamokas. Pirma pamoka - skaičiai ir loginės reikšmės. Labai ačiū tau, mielas Notebook LM. Prašau paruošti pirmos pamokos pasitikrinimo testuką. Nu, pažiūrėsim, kuo jums čia baigsis. Prašau. Pikšt, turim testuką. Ir čia ABCD. Prašau, perdaryk testuką į atviro tipo klausimus. Bent specialiai rašau, kuo labiau suvelt. 3. Kitus klausimus galima padaryti uždaro tipo. Ar kaip tau išeina. Dar šypsenėlę pridėkim, kad paerzint. Pikšt. Pirma dalis - atviro tipo klausimai. Tram-pam-pam-pam. Antra dalis - uždaro tipo klausimai. Tram-pam-pam-pam. Ir dar, žiūrėkit, padarė praktinę užduotį - kodo analizę. Žodžiu, pasikalbat, pasidarot ir jum gali sugeneruoti visiškai tai, ką jums reikia. To žiūriu dar klausimų. Taip, jūs galite įkelti, kaip minėjau, visą ciklą ir galite, pavyzdžiui, paprašyti, kad padarytų minčių žemėlapį, galite paprašyti, kad sukurtų klausimus ir taip toliau. Dabar čia žiūrėkit, ką aš dar čia iškart susigeneravau. Jeigu mes duodam mokiniam šitą įrankį ir sakom, žiūrėkit, ruošiantis ten kokiam testui ar apskritai mokantis, jūs galite pasikartoti dalykus. Yra toks dalykas kaip flashcards, sumetam medžiagą ir jisai tada štai mums sako, kadangi čia buvo angliška medžiaga, aš jam nepasakiau, kad reikia man, kad būtų lietuviškai, tai jis tiesiog sugeneravo angliškai. Galėjau, kai paspaudžiau generuoti, galėjau ten pasirinkti lietuvių kalbą, būtų lietuviškai. Bet čia yra mintis ta, kad sako, ar supranti, kaip tai
veikia, jeigu aš ant šito paspaudžiu, man pasiūlo, koks tas galėtų būti atsakymas. Ir aš supratau arba nesupratau. Jeigu spaudžiu supratau, tvarkoj. Jeigu kartais spausiu nesupratau, paskui, jeigu nuresetinsiu, paleisti rinkinį iš naujo, jisai kreips pirmiausiai dėmesį į tuos, kur pasirinkau, kad man neaiškus atsakymai. Kur sakau, kad jas supratau, jisai tada mažiau tų klausimų įdės. Ir taip gali sukt ir išmokti dalykus. Dabar mano minėtas mind mapas, na čia toks juokingas gal mind mapas gavosi, bet vis tiek. Štai, išdėliojo, čia visiškai nieko nedariau. Tiesiog, tai ką medžiagą įmečiau, sakau, sugeneruok mind map. Ir nedaviau jokių taisyklių, į ką atkreipdėmės. Tai štai jis ir sugeneravo. Pasirenku, sakykime, duomenų tipą set ir jis man čia pasako esminius dalykus, ką tas set daro. Ir jisai va toks va dinamiškas ir jį galiu visaip kaip išsiskleisti arba suskleisti. Ir žinoma, smagus dalykas, štai čia matote parsisiuntimo mygtuką. Tai va, važiuojam toliau. Taip, ką aš dar jums norėjau parodyti, berods quizas, flashcards, štai čia, žiūrim. Čia aš pasirinkau, kad atrodytų tarsi kaip plastelinas, kaip iš plastelino nulipdyto, tai jis taip ir padarė. Tai yra galimybė iš visos tos medžiagos, aš irgi čia nesakiau jam, ką daryti, sakau, padaryk tiesiog. Jeigu būčiau konkrečiai nurodęs, kad atkreip dėmesį, tai imam dabar tik va tą siaurą dalelę arba dar kažką, tai būtų taip ir padaręs, čia sakiau, parodyk, ką gali. Ir jisai parodė. Ir čia yra vienas failiukas, paveiksliukas, kuriame sudėti esminiai tokie dalykai, iliustratyviai, gražiai paveiksliuko pavidalu sudėliota. Ta galima irgi žinoma parsisiųsti ir tuomet panaudoti. Taip, berods esminius dalykus čia parodžiau, bandom grįžti atgal, pažiūrim. O žiūrėkit, štai sugeneravo audio failą ir primenu, kad ten tai nebuvau parašęs, o čia parašiau, kad pradinukam paaiškintų. Paklausom. Na, kas galėtų pagalvoti, kad vieno vienintelio skliaustelio pakeitimas kode, sakykime, paprasto laužtinio skliausto pakeitimas į riestinį, gali viską nulemti. Tikrai taip, skirtumas gali būti milžiniškas. Ta prasme, tai gali nulemti, ar sudėtinga programa suveiks per kelias milisekundės, ar ji visiškai užluš, tiesiog sunaudodama visą serverio atmintį. Būtent. Tai yra, žinai, vienas iš tų momentų, kai tikrai supranti, jog programavimas nėra vien tik kažkoks komandų rinkinys. Tai yra architektūra. Na, labai lengva tiesiog sumesti duomenis į bet kokią struktūrą, kuri tuo metu veikia. Ypač, kai rašai kokius nedidelius skriptus, tiesa. Taip, tiksliai. Bet kai pradedama dirbti su dideliais duomenų kiekiais... Kol kas tai nesijaučia, kad čia labai būtų pradinukam. Gal per mažai užakcentavau. Tai prasukau trupučiuką. Taip, kur čia dar? Štai. Taip, jisai dar sekundėlę. Kažkodėl jis pas mane nemėgsta, kai aš jį prasukinėju daug. Supranti. Šiandien tai yra sąrašai, anglų kalba žinomi kaip list, tada kortelai arba tuple, žodynai dict ir eibės, vadinamos set. Visi labai skirtingi? Mūsų pagrindinė misija šiandien, be to, kad remsi. Kas esat lietuvių kalbos ir literatūros mokytojai, tai jums turbūt ausis raitosi ir kitiem galimai raitosi dėl kirčiavimo, bet, kaip minėjau, šitą skaičiau, kad Google'as sprendžia šitą dalyką, nes
tiek lietuvių kalboje neteisingai kirčiuoja, latvių irgi, ir dar keletas kalbų, kurios tos mažesnių šalelių mes dėja turim tokią iš vienos pusės ir privalumą, toj pasakysiu kokį, bet ir trūkumą. Kai esam maži, tai mes tuomet vėliau, gerokai vėliau gaunam kokybišką kažkokį tai produktą savo kalbą. Reiškia, ir pradžioj gaunam štai su neteisinga kokį kirčiavimu ir panašiai, kur yra privalumas to, kad kai turės, reiškia, kompanijos ir jos, jeigu bus viešai prieinami, tvarkingai, gražiai kalbantis modeliai, patikėkit, kiek mes sulauksim daug skambučių, kur sakys ten gražia lietuvių kalba, sakys, laba diena, mes jums skambiname iš BMI. Pateikite savo duomenis ir arba ten iš poliklinikos, ar iš kažkur, suveskite, ten perveskite mums pinigų, nes ten suprantat, ar ne, kad sukčiai tikrai išnaudos. Tikrai išnaudos. Tai va, bet kol kas savo, kadangi esam nedidelė šalis, tai va, kol kas turim privalumą, kad skambina tik kitos kalbos mokėtojai. Žiūrėkit, ką dar noriu parodyti. Apačioj yra, lygiai taip kaip YouTube galit klausyti greičiau, kai kurios žiauriai nervina, kad per lėtai šneka tas audio. Štai galit pasirinkti, pavyzdžiui, 1,5 karto. Mes moškam. Puikiai iliustruoja veikimo principą. Tačiau pažiūrėkime, kas tuo patu metu vyksta kompiuterio atmintyje. Taip, vadinamajame RAM. Būtent RAM. Kadangi Python juk nežino, kiek prekių galiausiai bus įdėta į tą jūsų vežimėlį, sąrašas po gaubtų veikia kaip dinaminės masyvas. Ką tai reiškia praktiškai? Na, kai sukuria, tada ištrina senąjį masyvą. Oho, tai reikalauja, nemažai kompiuterio resursų. Tikrai nemažai. Bet palauk, man čia kyla toks logiškas klausimas. Jei sąrašas toks lankstus ir jame gali... Tai va, tai audio įrašas, tiesiog ką reikia padaryti, tai reikia imti ir pažaisti su tuo. Tiesiog įkelt vieną, kitą failą, daugiau įkelt medžiagos, mažiau medžiagos. Ir jūs matysit, kas jums labiausiai pasiteisina, kas geriausiai veikia, o kas galbūt ne.